Alytaus miesto savivaldybėje vyko diskusija dėl kai kurių politikų siūlomos pertvarkos, kad mokytojų padėjėjai būtų pavaldus už švietimo pagalbos teikimo koordinavimą atsakingai Alytaus miesto psichologiniai pedagoginiai tarnybai. Kitaip sakant, centralizuoti visus ir pavaldumas būtų jau, jie dirbtų pedagoginiai psichologiniai tarnybai. Iš tikrųjų, Lietuvoje tokio modelio nėra. Jeigu tai įgyvendintum, tai būtume mes pirmieji. Šitą idėją pasiūlė politikai, savivaldybės tarybos nariai, du komitetai, aplinkos ir plėtros komitetas, kultūros švietimo ir sporto komitetas svarstė tuos klausimus. Tikrai nėra jokių nutarimų priimta, yra rekomenduota organizuoti diskusiją. Mūsų komitete, kada mes diskutavom, nepritarėme, nes pirmiausia, tai reikėtų patenkinti, kiek reikalinga tų mokytojų padėjėjų, toks etatų skaičius, jau tada galima diskutuoti, kam jie būtų priklausytų pagal pavaldumą. Diskusijoje savivaldybėje dalyvavo miesto ugdymo įstaigų vadovai, kiti atsakingi asmenys. Kol kas daugeliui kyla abejonių dėl analogų Lietuvoje neturinčios idėjos įgyvendinimo naudos. Kalbam, klausimų yra daugiau negu atsakymų, nes pirmiausia turbūt norisi suprasti, o kokia prasmė tos skaitos. Tos centralizacijos patirtys, nu kol kas jos mūsų neįtikina. Nu neįtikina jūs. Mes atsakingi savo kūnų ir krauju atsakom, sakysiu, čia vedėjo supyks, bet už savo įstaigos saugumą vaikų, mokytojų saugumą ir tą tiesioginį, na kaip, kad mes būtume kaip bendruomenė. Klausimų dėl siūlomos pertvarkos naudos kyla ir kitų mokyklų vadovams. Aš iš tikrųjų išgirdau šitą idėją, tai buvau nustebus, nes visų pirma, tai kyla prasmės klausimas, kodėl. Kodėl tai reikėtų daryti, ar tai būtų naudingiau mokykloms, ar vaikams gaunantiems paslaugas, ar tai kažkaip užtikrintų tėvų norą, nu, kokia čia būtų nauda, ar tai yra kažkokie sutaupyti finansai. Ir akivaizdu, kad sucentralizavus mokytojų padėjėjų jūs etatus prie pedagoginės psichologinės tarnybos iškiltų poreikis, kasgi prižiūrės visi tokį didelį kiekį darbuotojų, kas užtikrins paskirstymą teisingą. Žinot, kai pirmą kartą išgirdau tokią idėją, tai pasirodė keista, nes analogų Lietuvoje nėra. Ir dar turim tokią praktiką, kai visuomenės sveikatos specialistai ir karjeros specialistai dabar atvažiuoja tik kelias dienas. Tai irgi jaučiasi toks skirtumas, kad jie lik ir mums nepriklauso, lik ir priklauso, tokių teisinių problemų kyla, ką turi daryti, pavaldumas, nu, dar saugumas darbė ir visa kita, bet tai įsisprendžia. O šitas, kai susidėliojo dabar, tai galvo lik ir gal ir nebloga idėja būtų, bet idėja tame nebloga, kad politikai galvoja apie švietimą, kad reikia čia kažką daryti, kažkas problemos iš tikrųjų yra, tų mokytojų padėjų trūksta, bet esmė tame, kad kai mes diskutavom, tai diskusija nukrypo į tą, kad reikia etatų mokytojų padėjų daugiau. Tai va čia ta esmė. Tai aš manau, kam keisti tai, kas jau veikia, nes duokit ir mums daugiau mokytojų padėjo etatų, mes tą pačią problemą įspręsim mokykloje, nes tas pats padėjėjas, aš nemanau, kad darbo padėjėjų pačių klausti, ar jie norėtų tokio modelio taip dirbti, tai patys mokytojai padėjėjai su mokiniais. Aš už tai, kad šią temą būtų tokia pati, kad vadovas turėtų savo pavaldume mokytojų padėjėjus, nes pats ir vaikas, suprantas, jis pripranta prie to mokytojo padėjėjo, nu jie tampa kaip tuos, kaip šeima, jie vienas su kitu susitapatina, netgi būna ateina vaikas, netinka, jis nenori to padėjėjo, nu tada keiti kitą, nu kažkaip greičiau, veiksmingiau ir pats vadovas žinai, kaip tai reikia. Kai vaikui paskiriamas mokytojo padėjėjas psichologiniai, pedagoginiai tarnybai, tai kruopščiai galvojam apie tai, koksai padėjėjas iš esamų įstaigai pagal vaiko temperamentą sutrikimą galėtų suteikti geriausiai vaikui pagalbą. O jeigu būtų pagalba centralizuoti, tai aš nežinau, kaip pavyzdžiui, pedagoginiai, psichologiniai tarnybai, nežinant tiek daug vaiko, o tik tai, nu, tarkim, sakykime, epizodiškai mačius vertinant, o ne pusę metų iki to, kol mokykla vykdo adaptacijos laikotarpį, stebi vaiką, kaip tinkamai parinkti žmogų, kuris atitiks to vaiko su specialiais ugdymais, mūsų poreikiais, poreikį. Ir
Ir bendrai ten viena ir mamytė, kuri pasisakius buvo, kad sako, štai kiek laiko daug praėjo, kol buvo tinkama žmogus šalia mano vaiko atsirastų. Tai nereiškia, kad dar net ir pačios paslaugos negavo, jau įstaigo, aš suprantu, kad buvo parinktas žmogus ir dar vaikui netiko. O jeigu toj tarnyboje aš turėsiu dirbti su žmogumi ir organizuoti darbą su tuo žmogumi, kurį man tarnyba atsiūs, o jei netiks, pavyzdžiui, vaikui, tai kaip tada? Aš pati asmeniškai turėjau problemų, kaip mes pradėjome eiti į pirmą klasę. Tiesiog mano vaikas gavo padėję, bet nesutapo laukai, kaip ta, sakoma, nesutapo charakterį. Reikėjo pakeisti. Tai visas tas mokymas, mano mergaitė keitėsi ir aplinka, ir nauji draugai, ir nauji mokytojai, viskas buvo, jinai patyrė labai daug streso. Ir ta centralizacija, aš, ta prasme, nesuprantu daugelio tų dalykų, bet tai nebūtų galbūt išeitis, tai labiau būtų, aš kaip sakau, prikabinti tą padėją prie to vaiko krepšelio. Necentralizuoti, kas sukeltų, kaip girdžiu, daug problemų, bet prikabinti tą padėją prie vaiko krepšelio. Klausant įstaigų vadovų, klausant tėvelių nuomonės, tai daug lanksčiau yra, kada tie mokytojų padėjėjai yra įstaigoj. Ir jos galima labiau nukreipti vienu atveju, sakykime, labiau ir vienam vaikeliu reikia ar kitam. Todėl aš manyčiau, pirmiausia, reikia vieną etapą įgyveninti, o paskui jau eiti prie to, kad gal galime juos ir tas pavaldumas jau gali ir būti kitur, kaip čia siūloma pedagoginiai, psichologiniai tarnybai. Alytaus miesto švietimo įstaigose ugdoma per 600 vaikų su specialiaisiais ugdymosi poreikiais.